Ataka tampa pozicinė, Kazočiūnai tai iki galo, na kaip reikia tokių. Turi pusėje pirmasis kelinukas. O, kokį bloką čia dabar užrašo. O čia tolimi metimai, taigi. Koks gražus perdimas. Rezultatyviausiai šiulių gretos yra Morgan Lenohan su 5, čia Gintarė Petronytė. 6 sekundės, Lenohan nepataiko, ten Petronytė atkovoja kamuolį, yra dar laiko. Maženytė spėja išmesti ir pataiko Gintarė Maženytė. Eglė Zabotkaitė. Gali ir jį prasiveršti, ką dabar ir padaro, ir pelno 2 taškus. Na ir apie Brigitą kalbėjau su Romualdu Petroniu, štai čia dar vienas įsmetimas. Ir čia bejėgi jau net ir viltis, kad šiose rungtynėse kažkas dar be pakis. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, čia gražiai pastebėta Andrika Matiukaitė. Čia ne visai patogiai priėmė kamuolį Kazočiūnaitė, tačiau susitvarko ten reikalus. Būdavo visiškų varžovių galvos skausmų, štai čia vėl Karolina Kazočiūnaitė palikta laisva gali įmesti ir iš vidutinio nuotolio, čia Sirtautaitė klupa pakankamai ant solelio, kad būtų galima sužaisti, čia bus 100-asis taškas, Gerda Rulštytė pelno 100-ąjį tašką. Kazočiūnaitė, įmestas kamuolys Lyvija Sakevičiūtė ir Lyvija Sakevičiūtė, čia Irina Savčiuk. Gauna bloką nuo Eglės Zabotkaitės ir Ugnė Sirtautaitė bėga viena į greitą ataką ir iš eilutės. Nereikia komandos draugių, tačiau taškai yra krepšyje.